Šrilos Prabhupados vertimas ir komentaras. O viešpatie, kuris primeni spindinčią saulę, tu visada pasirengęs išpildyti savo bakto troškimus, todėl tave vadina troškimų medžiu, vančia kalpataru. Kai ačerijos be išlygų pasikliauja prieglobsčiu prie tavo lotosinių pėdų, kad perplauktų šėlstantį neišmanimo vandenyną, jie palieka žemės gyventojams metodą, padėjusi jiems įveikti šį vandenyną. O tu pripažįsti šį metodą, kad pagelbėtum kitiems savo baktams, kuriems esi itin maloningas. Komentaras. Šiame posme atskleista, kaip užuojautos vedini ačerijos ir gailestingasis aukščiausiasis Dievo asmuo sutartinai padeda rimtam baktui, kuris nori grįžti namo atgal pas Dievą. Čaitanja Maha Prabhu, mokydamas Rupa Gosvamis, sakė: Brahmanda Brahmite Kona Bhagyavan Jiva Guru Krishna Prasadė Paja Bhakti Lata Bidža. Čaitanja Čiritamrita Matija Lila 19.151. Atsidavimo tarnystės Bhakti Lato sėklą galima įgyti guru ir Krišnos malonę. Guru pareiga, atsižvelgus į laiką, aplinkybės ir konkretaus žmogaus ypatumus, rasti būdą užimti į atsidavimo tarnystę, kurią Krišna priima iš norinčiojo grįžti namo atgal pas Dievą. Po ilgų klajonių materialioje visatoje siela, kuriai nusišypsojo sėkmė, ima siekti tokio guru ačerijos globos. O šis deramai apmoko baktą pagal aplinkybės tarnauti aukščiausiajam Dievo asmeniui taip, kad viešpats priimtų jo tarnystę. Tai palengvina kelią į galutinį tikslą. Taigi ačerijos pareiga nurodyti baktui tarnystės būdą, atitinkantį šastrų priesakus. Pavyzdžiui, Rupa Gosvamis, siekdamas padėti būsimoms baktų kartoms, parašė tokias atsidavimo dvasia persmelktas knygas kaip Bhakti Rasamrita Sindhu. Vadinasi, ačerija privalo leisti knygas, kurios padėtų žmonėms imtis atsidavimo tarnystės ir viešpaties malonę grįžti namo atgal pas Dievą. Ačerijų veikaluose aprašytų keliu žengia ir Krišnos sąmonės judėjimo nariai, todėl jiems patariama susilaikyti nuo 4 rūšių nuodėmingos veiklos – neteisėtų lytinių santykių, svaiginimosi, mėsos valgymo ir azartinių žaidimų ir kiekvieną dieną kartoti 16 Hare Krishna Mahamantros ratų. Tai bona fide nurodymai. Kadangi vakarų šalyse neįmanoma be paliovos kartoti Mahamantrą, nereikia mėgdžioti Haridasos takuros, tačiau būtina pasinaudoti šiuo metodu. Krišna pripažins baktą, kuris griežtai seka reguliatyviaisiais principais ir metodu nurodytų autoritetų išleistose knygose ir kitose raštuose. Ačerija duoda metodą, kaip perplaukti neišmanimo vandenyną viešpaties lotosinių pėdų laivu. Ir kiekvienas, kuris griežtai taikys šį metodą, galų gale aukščiausiojo malonę pasieks tikslą. Šis metodas vadinamas Ačerija Sampradaja. Todėl sakoma, Sampradaja Vihina je mantraste nišpala mata. Padma Purana. Ačerija Sampradajos autoritetingumas neabejotinas, todėl privalu susijęti savo gyvenimą su Ačerija Sampradaja, kitaip visos pastangos bus bergždžios. Štai kodėl Šrila Narotama Das Thakura vienoje iš savo dainų sako: Tandėra čarana sėvi bhakta sanevasa, džaname haja eja bilasa. Būtina garbinti Ačerijos lotosinės pėdas ir gyventi baktų bendrijoje. Tuomet pastangos perplaukti neišmanimo vandenyną tikrai bus apvainikuotos sėkme. Magyatamandasya janandinasalakaya chaksuram militam yena tasmai Shri Gurave Namaha. So this verse this morning is dedicated to the special relationship that Krishna and his pure devotee have. Šis posmas yra dedikuotas ypatingiams santykiams, kurios Krišna turi su savo tyru atsidavusioju. In relationship to the scriptures. Ir santykiams su šventraščiais. And how to deliver the fallen souls. Ir kaip išvaduoti puolusias sielas. And of course, Šrilai Prabhupada, he's our founder Acharya. Ir dėl to, kad Šrila Prabhupada yra mūsų įkūrėjas Ačarija. And he was exemplary in every single aspect of bhakti
and how to deliver the fallen souls. Ir jis buvo mums tikras pavyzdys kiekviename bhakti aspekte ir tame, kaip išvaduoti puolusias sielas. In fact, Šrilai Prabhupada, he spread bhakti where bhakti had never been spread before. Ir iš tiesų Šrila Prabhupada išplatino bhakti ten, kur bhakti niekada nebuvo iki tol. Therefore, among acharyas, there are many acharyas, but among all acharyas, Šrila Prabhupada was very unique in that sense, that he spread bhakti where bhakti had never been spread before. Nors iki jo buvo daug acharyų, tačiau Šrila Prabhupada buvo ypatingas acharya ta prasme, kad jis išplatino bhakti ten, kur bhakti seniau niekada nebuvo. So then the question is, how did he do it? Tai klausimas toks, kaip jis tai padarė? And of course, there are so many things we can mention. Žinoma, mes galime paminėti tiek dalykų. And I'll just mention a few within this class. Aš šioje paskaitoje paminėsiu tik keletą iš jų. Because, when we come to Krishna consciousness, we need an example, first of all. Nes kai mes ateiname į Krišnos sąmonę, visų pirma, mums reikia pavyzdžio. And we also need a direction. Ir mums taip pat reikia vedimo. Because our tendency will be, naturally, since we've speculated our way in life, so many births and deaths, when we come to Krishna consciousness, we're also going to speculate. Ir kadangi mes spekuliuojame tiek daug gimimų ir mirčių, tiek daug gyvenimų, tai natūralu, kad atėję į Krišnos sąmonę mes tęsime savo spekulacijas. Just like one devotee asked Prabhupada if he could chant 64 rounds in Radha Kund. Kaip vienas atsidavusis jis paklausė Šrilos Prabhupados, ar jis galėtų kartoti 64 ratus Radha Kundoje. And Prabhupada said, no, there are already so many monkeys there. Ir Prabhupada atsakė, ne, nes ten ir taip jau daugybė beždžionių yra. We don't need another monkey. Mums nereikia dar vienos beždžionės. And another devotee asked similar question. Well, he said, Srila Prabhupada, I chanted 64 rounds today. Ir kitas atsidavusis jis atėjęs pareiškė Šrilai Prabhupadai, kad jis jau sukartojo 64 ratus šiandien. And Prabhupada's reply was, then what did you do? Ir Prabhupada paklausė jo, o ką tu toliau darai? In other words, he was not impressed. Kitais žodžiais, jis nebuvo priblokštas. Then what did you do? Ir kągi tu toliau darai? Yeah. And why are you chanting your 64 rounds where you were awake? Ir kodėl tu kartoji savo 64 ratus, kol nesi prabudęs? As is mentioned in the purport, we cannot imitate Haridas Thakur. Ir kaip jis mini komentare, mes negalime imituoti, apsimesti Haridasą Thakur. Therefore, we follow the Acharya. Dėl to mes sekame Acharyos pėdsakais. And it was very clear in the very beginning when Prabhupada initiated his first disciples, and he gave them the order to follow the 4 regulated principles and chant 64 rounds every day. Ir iš pat pradžių buvo aišku, kai Šrila Prabhupada inicijavo savo pirmuosius mokinius, jis nurodė jiems sekti 4 reguliatyviaisiais principais ir kartoti 16 ratų kasdien. 64, atsiprašau. After a couple of days of trying to chant 64 rounds, they approached Prabhupada, and they were very doubtful whether they could do that every day. Ir vos po keleto dienų pabandę kartoti 64 ratus, mokiniai priėjo prie Prabhupados, abejodami, ar jie galėjo tęsti. And so Prabhupada said, okay, well then chant 32 rounds. Prabhupada nusileido, sako, gerai, tuomet kartokite 32 ratus. And the same thing happened, that they came to Prabhupada and said, even 32 rounds is too much. Ir tas pats nutiko, jie vėl atėjo pas Prabhupadą ir sako, kad ir 32 ratai yra per daug. So then he gave the ultimatum, that was chant 16 rounds, no more, no less. Ir tada Šrila Prabhupada iškėlė ultimatumą, jisai nurodė kartoti 16 ratų, ne daugiau ir ne mažiau. No more, because you won't be able to do more, and better that you engage your mind and senses in the service, in different services.
Daugiau nereikia kartoti dėl to, kad vis tiek negalėsite po to padaryti ir geriau yra užimti savo protą ir jausmus įvairiomis tarnystėmis. And no less, because if you start neglecting your 16 rounds, then you will fall prey to Maya's influence again. Ir ne mažiau nei 16 dėl to, kad jeigu jūs imsite neigti savo pareigą kartoti 16 ratų, tai jūs vėl įkrisite į Majos spastus. So anyway, we'll continue explaining how Prabhupada systematically presented Krishna consciousness specifically to us Western devotees. Taigi toliau tęsime pokalbį apie tai, kaip Šrila Prabhupada sistemiškai pristatė Krišnos sąmonę mums vakariečiams atsidavusiems. So what did he do first? Because this is a great achievement to be able to turn abhakta into bhakta. Na ir ką jis darė, nes tai yra didžiulis pasiekimas abhaktą paversti bhaktą. And the first thing he did was very interesting. Ir pirmas dalykas, ką jis padarė, buvo labai įdomus. And that was that he communicated with Krishna. Ir tai buvo, jis tiesiog pradėjo komunikuoti, bendrauti su Krishna. He has a special relationship with Krishna, and he knows that he can do nothing without the grace of Krishna. Jis turėjo ypatingus santykius su Krishna ir jis žinojo, kad nieko negali padaryti be Krishnos malonės. Because in a sense, Krishna is actually doing everything. Nes tam tikrą prasme Krishna daro viską. It's a great lesson for us, because we are habituated to thinking we can do it without any help. Tai yra puikiai pamoka mums, kadangi mes linkę galvoti, kad mes galime viską padaryti savarankiškai be pagalbos. This is the epitome of false ego. Tai yra puolusio ego epidemija. I am the greatest. Aš esu didžiausias. There's no one greater than me. Nėra nieko geresnio už mane. And I don't need any help. Ir man nereikia jokios pagalbos. Because look, I'm sitting on a big seat. I'm higher than you. Žiūrėkit, aš sėdžiu ant didžiulio krėslo, aš esu aukščiau nei jūs. This is our mentality. Toks yra mūsų mentalitetas. And compared to Srila Prabhupada, who actually are we? Bet lyginant su Šrila Prabhupada, kas mes iš vis tokie? So if he can make the first step to approach Krishna, then why shouldn't we? Tai jeigu jis galėjo padaryti pirmą žingsnį artėjant prie Krišnos, tai kodėl mes negalėtume to daryti? So this is what he said. This is just one of the prayers that he offered to Krishna as he approached the Boston Harbor, from the Jaladuta steamship. Tai štai, ką jis pasakė, tai yra viena iš pirmųjų maldų, kurią jis pasakė plaukdamas Jaladutos laivu ir artėdamas prie Bostono uosto. Quote, all living entities have come under the control of the illusory energy by your will. Tai citata. Visos gyvosios esybės pakliuvo į iliuzinės energijos spastus tavo valia. And therefore, if you like, ir dėl to, jeigu tu norėtum, by your will, tavo valia, they can also be released from the clutches of illusion. Jie taip pat gali būti išlaisvinti iš iliuzijos nasrų. I wish that you may deliver them. Aš norėčiau, kad tu galėtum juos išvaduoti. Therefore, if you so desire their deliverance, dėl to, jeigu tu trokšti taip pat jų išvadavimo, then only will they be able to understand your message. Todėl tik tokiu būdu jie sugebės suvokti tavo žinutę. So he's including himself that this is my desire, and if it's your desire, let it happen. Taigi jis sako, kad jo yra toks noras ir jeigu toks pats yra Krišnos noras, tai tebūnie. So Prabhupada had this sincere love and compassion to deliver the people of the Western world.
Taigi Prabhupada jautė nuoširdžią meilę ir užuojautą vakariečiams ir norėjo juos išvaduoti. He had this order from his guru, Jis turėjo tokį nurodymą iš savo mokytojo, but he wanted Krishna's help. bet jis taip norėjo Krišnos pagalbos. So he also prayed. He prayed for our deliverance. He said, Krishna, please deliver them. Please, it's their only hope. Taigi jis taip pat meldėsi, prašydamas Krišnos mūsų išvaduoti. Krišna, prašau, išvaduok juos, nes tu esi vienintelė viltis. Yeah, it's our only hope. Mūsų vienintelė viltis. So just to give an example of this, one day Prabhupada was at a public program, and one student questioned Srila Prabhupada with a very challenging mood. Taigi vieną kartą Šrila Prabhupada dalyvavo viešoje programoje ir vienas studentas paklausė Prabhupados labai tokiu įsakmiu, nenuolankiu tonu. But later this devotee, this person became a devotee. Vėliau tas žmogus tapo atsidavusioju. And when he again met Srila Prabhupada, ir kai jis vėl sutiko Šrilą Prabhupadą, Srila Prabhupada remembered him Šrilą Prabhupadą jį atsiminė from that program. iš tos programos. And the devotee asked Prabhupada, Ir jis pasiklausė Prabhupados. he said that, before I had no faith in Krishna consciousness, and I even challenged you. Why did I become a devotee? Ir jis paklausė, aš seniau neturėjau jokio tikėjimo Krišnos sąmonė ir aš netgi mečiau tau iššūkį, tai kodėl aš vis tiek tapau atsidavusioju? What did Prabhupada say? Ir ką Prabhupada atsakė? I prayed for you. Aš meldžiausi už tave. Yes. This is the pure devotee's compassion, that even in challenging situations he's thinking, this person is only under the illusory energy of Krishna, and Krishna can release that energy, that this person can become a devotee. So I pray that this person becomes a devotee. Tokia yra tyro atsidavusiojo užuojauta. Jis meldžiasi, kad šis žmogus yra patekęs į iliuzinės energijos spąstus ir aš meldžiuosi, kad jis galėtų tapti atsidavusioju. So there was an example that Prabhupada gave in their special relationship between devotees and Krishna. Taigi toks buvo pavyzdys, kurį Prabhupada davė, apibūdindamas ypatingus santykius tarp tyrų atsidavusių ir Krišnos. And specifically pure devotees. Ir ypatingai tyrų atsidavusių. So he compared the diamond in a ring, in a gold ring. The gold ring is very beautiful. The diamond within the gold ring is also very beautiful. Taigi jis palygino tokį davė pavyzdį deimanto auksinėme žiede. Auksinis žiedas yra labai gražus ir deimantas jame taip pat yra labai gražus. This is what he said in one purport. Jis tai pasakė viename iš komentarų. This transcendental reciprocation exists between Krishna and his devotee because they're both conscious. Tas transcendentinis abipusiškumas tarp Krišnos ir jo atsidavusiųjų egzistuoja dėl to, kad jie abu yra very conscious. Abu yra sąmoningi. They're both conscious. Jie abu yra sąmoningi. So he says when a diamond is set in a gold ring, it looks very nice. Todėl sakoma, kad kai deimantas yra inkrustuojamas į auksinį žiedą, jis labai gražiai atrodo. Does anyone here have a gold ring with a diamond? Ar kas nors čia turite auksinį žiedą su deimantu? No, Maharaj, we're devotees. Ne Maharadžiai, mes atsidavusiai. But anyway, have you ever seen? Bet bent jau ar esate matę? It looks very nice. Atrodo labai gražiai. The gold ring is glorified. Auksinis žiedas yra pašlovintas.
And at the same time, the diamond is also glorified. Ir tuo pat metu deimantas taip pat yra pašlovintas. The Lord and the living entities eternally glitter. Viešpats ir gyvosios esybės jos visą laiką spindi. And especially when the living entity is inclined to take up the service of the Lord. Ir ypatingai, kai gyvoji esybė linkusi tarnauti viešpačiui. He looks like gold. Jis atrodo kaip auksas. I was just mentioning yesterday when I was leaving here and we were driving on the road. Kaip tik vakar paminėjau, tai kai mes išvykome ir važiavome. You know, the special significance associating with devotees. Žinote, kokia yra ypatinga prasmė bendravimo su atsidavusiaisiais. You know, because they're shining and they have Krishna shining within their hearts. Nes jie patys švyti ir taip pat Krishna švyti jų širdise. You know, and the comparison between the two, the non-devotees and the devotees, there's just no comparison. Ir lyginant atsidavusiosius su neatsidavusiaisiais, tiesiog neįmanoma jų palyginti. But every single devotee is unique in that he has a special connection with Krishna, and we appreciate that when we meet many devotees and we go from one to the next, and they're all like gold. Kiekvienas atsidavusis yra unikalus tuo, kad jis turi savo ypatingą santykį su Krishna ir mes labai tai vertiname, kur ateidami ten, kur yra daug bhaktų, mes einame nuo vieno prie kito ir dar prie kito ir jie visi spindi kaip auksas. Sorry, I'm getting a little sentimental here. Atsiprašau, man truputį kyla sentimentai. So you don't have a gold ring, but you yourself you're made of gold. Na, bet jei net ir neturite auksinę žiedą, bet jūs patys esate padaryti iš aukso. You know, I feel very rich this morning because I'm seeing all these golden personalities. Aš jaučiuosi labai turtinga šį rytą, nes aš sėdžiu tarp visų šių auksinių asmenybių. This is Prabhupada's grace. Tai yra Prabhupados malonė. Okay. What shall we say next? Na ir apie ką mes toliau kalbėsime? Well, let's go over to some of the things that Prabhupada did in order to establish Krishna consciousness. Na tai apžvelkime dar keletą dalykų, kuriuos padarė Prabhupada tam, kad įtvirtintų Krishna sąmonę. And it wasn't long before Prabhupada met in New York one Ramakrishna devotee. His name was Ananda. Visai prieš pat sutikdamas New York'e Ramakrishna atsidavusi Ananda vardu. Yeah, and Ananda Swami, he advised Prabhupada that now you've come to the West, you need to change a little bit. Ir Ananda Swamis patarė Šrilai Prabhupadai, sako, dabar tu atvykai į vakarus ir turi šiek tiek pasikeisti. You should abandon your traditional Indian dress. Tau reikia nebedėvėti savo tradicinių indiškų rūbų. And your strict vegetarianism. Ir tavo griežtą vegetarizmą. He said meat eating and liquor, as well as wearing pants and coat, were almost a necessity in the climate of New York. Jis pasakė, kad valgyti mėsą ir gerti alkoholį, lygiai taip pat kaip dėvėti kelnes ir paltą, yra praktiškai būtinybė New York'e. Yeah, so that was his suggestion to Prabhupada. Tai toks buvo jo pasiūlymas Prabhupadai. But Prabhupada's point was that I have not come to the West to beg anything. Bet Prabhupados pozicija buvo tokia, kad jis neatvyko į vakarus kažko maldauti. I will not come here to compromise, and I have not come here to beg anything. Aš neatvykau čia daryti kompromisų, išlygų ir neatvykau čia nieko maldauti. Because most Indians, when they come to the West, they want some technological knowledge or something like that, something that's going to make them more rich or more. Tai nes dažniausiai indusai, kai atvyksta į vakarus, tai jie nori kažkokių tai technologinių žinių ar dar kažko, kas padarys juos turtingesniais. So I have not come to beg, but I've come to give something. Taigi aš neatėjau prašyti, bet atėjau duoti kai ką.
which is of course the highest knowledge. He was the only one who told us the truth, whereas everyone else told us lies. Ir tai buvo aukščiausiosios žinios, jis buvo vienintelis, kuris pasakė mums tiesą tuo metu, kai kiti mums melavo. And even Prabhupada's godbrothers, some of them, although some were positive about Prabhupada's mission, some of them were very critical because Prabhupada had, just like in Mayapur, he had built the guest houses before building the temple. We are only just now finishing the temple for Shri Radhamadava, which is after 50 years of him establishing, his place there in Mayapur. Tai Šrila Prabhupados dvasiniai broliai, kai kurie buvo galbūt palankus jam, bet daug iš jų ir kritikavo, nes pavyzdžiui, jis Majapūre pirmiausiai pastatė svečių namus ir tik vėliau šventyklą. Mes tik dabar baiginėjame Majapūro šventyklą po 15 metų. But Prabhupada's reply to that was that's idol worship. Bet Prabhupada sakė, kad tai taip pat yra garbinimas. First you need to give facility for the pujari to live there. Kad pirmiausia reikia suteikti galimybės gyvenamąją vietą pudžeriui. Then he will be able to worship the deity. Ir tada jis galės garbinti dievybės. Yeah. So now of course we have such a wonderful temple, and the first inauguration is going to happen in October, where Lord Nrsingadev will be placed in his place of worship. Taigi dabar mes turime jau tokią nuostabią šventyklą ir pirmasis atidarimas įvyks spalio mėnesį, kuomet Nrsimhadevos dievybė bus ten instaliuota savo vietoje. Following year, Radhamadava will also be inaugurated in that temple. Ir ateinančiais metais Radhamadava taip pat bus instaliuoti toje šventykloje. So all the facilities are there now for devotion to Radhamadava and all the different other deities, so that there's no obstacles. Taigi dabar jau yra sukurtos visos sąlygos ten garbinti Radhamadavą ir visas kitas dievybės, kaip ir nebeliko kliūčių. Sometimes we devotees, we think that in Krishna consciousness we should not be happy. Kartais mes atsidavusiai galvojame, kad Krišnos sąmonėje neturėtume būti laimingi. But we did not see that in Srila Prabhupada. Bet mes to nematėme Šriloje Prabhupadoje. Of course, in his classes he was very serious. Aišku, savo paskaitose jis atrodė labai rimtas. But other times he would be very jolly. Bet kitu laiku jis būdavo labai laimingas. He would have sometimes this smile that was oceanic. Jis kartais puošdavosi šypseną, kuri tiesiog būdavo Have you ever seen a devotee with a big smile, not just once or twice, but he's constantly smiling? Ar jūs matėte, kada atsidavusiai su didžiulė šypsena, ne tik, kad kartais nusišypso, bet jis nuolat šypsosi. When I first started coming to the temple in London, there was one devotee like that, and I was looking at him and I was thinking, wow, I would like to smile like that. Ir kai aš pradėjau vaikščioti į Londono šventyklą, vienas atsidavusis jis buvo kaip tik toks. Aš jį žiūrėdavau ir galvodavau, wow, aš norėčiau šypsotis kaip jis. And when you saw Prabhupada smiling, you also could not help but smile. Ir kai matydavom Prabhupadą besišypsantį, neįmanoma buvo neimti taip pat šypsotis. You could try not to smile. Galėjote stengtis nesišypsoti. We could make some attempt to not smile, but you couldn't do that in front of Prabhupada. Galėjome stengtis, dėti pastangas, nesišypsoti, bet tai buvo neįmanoma prie Prabhupados. Yeah. He smiled from here to here to here to here to here. Jis per visą veidą va taip šypsojosi. That was his smile. Tokia buvo jo šypsena. So he taught us how to relax in Krishna consciousness and be happy. He used to say, chant and be happy. Taigi jis mokė mus, kaip Krišnos sąmonė atsipalaiduoti ir būti laimingais. Jis sakydavo, kartok ir būk laimingas. Yeah, and time, place and circumstance too
he considered different things, just like when he first arrived at the Bowery, he was living with one boy who was a non-devotee. No, sorry, it was a family. They were non-devotees. But they had invited Prabhupada to their house to stay for a while, and Prabhupada used to share their fridge. He had his different things in the fridge, and they had their cat food and all kinds of things in the fridge. And he knew that as a sannyasi, that was not proper for sannyasis to do things like that. But in the name of preaching, what else can I do? This is time, place, and circumstance. What's the name of the place? Huh? Tai Prabhupada, aišku, priklausomai nuo laiko aplinkybių ir vietos darydavo tam tikrus paderinimus. Pavyzdžiui, kai jis atvyko į Butlerį, jis gyveno su neatsidavusiu šeima ir turėjo dalinti su jais vienu šaldytuvu. Nes, nors ir jis žinojo, kad sanyasiui, kaip ir nederėtų dalinti šaldytuvus su žmonėm, kurie valgo netinkamus dalykus, bet tokios buvo aplinkybės ir vardant pamokslavimo jis taip darė. And another thing he did when he first arrived was, well, for that 1 year he was alone. He was watching this relationship between boys and girls. Na ir dar kitas dalykas, ką jis darė, tais pirmaisiais metais, kai jis buvo vienas, tai jis stebėdavo santykius tarp berniukų ir mergaičių. Because it's different than in India. Nes tai visiškai kitaip atrodė negu Indijoje. And we are habituated in associating with each other very closely. Na, mes esame įpratę vieni su kitais bendrauti labai artimai. So Prabhupada was considering this, and he understood that if I was to make any attempt of spreading Krishna consciousness, I must also have women within the ashram as well as the men. Ir jisai galvojo apie tai ir suprato, kad jeigu jis nori nors kokį šansą, kokią viltį turėti išplatinti Krišnos sąmonę, tai jis privalo leisti moterims gyventi ašrame taip pat kaip ir vyrams. In other words, he wanted equal opportunity without any discrimination between men and women. Tai kitaip sakant, jis buvo už lygias teisės, be jokios diskriminacijos tarp vyrų ir moterų. Yeah. And that's another thing that his godbrothers criticized, why you allow women in the ashram. Ir tai buvo kitas dalykas, dėl kurio jį kritikuodavo dvasiniai broliai, kodėl jis leidžia moterims gyventi ašrame. Why are you giving women Gayatri mantra? Kodėl moterims duodi Gayatri mantrą? And in 1973, it was the second Mayapur festival where there around 200 devotees from around the world, and Prabhupada also invited his godbrothers to speak to get some idea, how they felt about his mission. 73 metais vyko antrasis Majapūro festivalis, į kurį susirinko apie 200 žmonių iš viso pasaulio ir Prabhupada taip pat pakvietė ir keletą savo dvasinių brolių, kad jie galėtų pasisakyti, kaip jaučiasi dėl jo misijos. So as I said, although most of the godbrothers were very positive, there were some that were very critical, especially in relationship to this men and women association. Tai kaip sakiau, dauguma dvasinių brolių, jie žvelgia į tai labai pozityviai, bet kai kurie buvo labai kritiškai nusiteikę būtent dėl šito aspekto apie vyrų ir moterų santykius. So when the program was over and it was time for prasadam, Prabhupada called Malati, and he said to her, you're going to now serve prasadam to all the sannyasis. Ir kai baigėsi programa ir atėjo laikas prasadų, jis pasikvietė Malatį ir pasakė, kad dabar tu dabar gaminsi prasadą visiems mano dvasiniams broliams sanyasiams. And you can imagine, the reaction. Ar jūs galite įsivaizduoti, kokia buvo reakcija? But then Prabhupada said to them very clearly, he said, this is Malati Devi Dasi, she is my disciple from America. Bet Šrila Prabhupada labai aiškiai jiems pasakė, tai yra Malati Devi Dasi, mano mokinė iš Jungtinių valstijų. She would cut her throat for me, and I would cut my throat for her. Ji perpjautų gerklę už mane, o aš perpjaučiau kam nors gerklę už ją. End of story.
You got that right? Okay. So then one day Yamuna also approached Prabhupada and said, well, you know, it's very clear in the Shastras that for the Prabhus, they will very easily go back home, back to Godhead. Ir vieną kartą Jamuna priėjo prie jo ir pasiklausė, sako šastruose, sako, jog vyrams kaip ir labai aiškus kelias atgal namo pas Dievą. We are women. Bet mes esame moteris. It's okay. She said, we are women. We don't have very much intelligence. Bet jis sakė, mes esame moteris, neturime labai daug intelekto. And Prabhupada said, yes, that's true. Prabhupadas sako, taip, tai tiesa, If you think you are women. jeigu galvoji, kad esi moteris. And he said, no, but now you're not women. Bet dabar tu nesi moteris, You're Vaishnavis. tu esi vaišnavė. And it's different. It's a big difference. Ir tarp to yra didžiulis skirtumas. You know how women are. Jūs žinote, kokios yra moteris. You know. Žinote, ar ne? But what do the Vaishnavis do? O kaip vaišnavės daro? They're dancing. Jos šoka. They're very modest and very shy. Jos yra labai nuolankios ir kuklios. So these very wonderful characters are developing in both the men and the women. So there's no question of distinction. Taigi šios puikios savybės vystosi tiek moterise, tiek vyruose, todėl nebelieka to atskirimo klausimo. Prabhupada writes, this is in 1972. Šrila Prabhupada rašo 1972. So far as your question regarding women, I have always accepted service of women without any distinction or discrimination. Kas liečia klausimą apie moteris, tai aš visą laiką priimdavau tarnystę iš moterų be jokios diskriminacijos ar atskirimo. If there were no women within our society, I wouldn't have such a wonderful garland. I got 2 here today. Jeigu nebūtų moterų mūsų bendrijoje, tai aš neturėčiau tokios nuostabios girliandos, aš net 2 šiandien turiu. Where is the patience in men to do something like this? Iš kažkur vyrai turėtų kantrybės kažką tokio padaryti. You know, if I was the pujari and I had to do some flower arrangement, Įsivaizduokite, jeigu aš būčiau pudžeris ir man tektų daryti kažkokius ten gėlių papuošimus, I'd take the flowers, throw them in the vase, and say, hey, Krishna, catch. aš tiesiog paimčiau gėlių krūvą, įmesčiau jas į vazą ir sakyčiau, va tau, Krišna, turėk. He didn't want to catch. Jis nenorėjo gaudyti. So, therefore, when we watch the Vaishnavis doing it, they take it meticulously, one flower at a time, and they place it with so much devotion that when it's offered to Krishna, Krishna is very, very pleased. Taigi, kaip žiūrite į vaišnavės, kai jos po vieną žiedelį paima ir meistriškai jį suveria ten, kur reikia, tai Krišna tikrai yra to patenkintas. Just seeing some more of these. One time Guru Das, he was a servant of Prabhupada, and he saw Prabhupada washing his own clothes. Kartą Guru Das, kuris buvo Šrilos Prabhupados tarnas, pamatė, kaip Šrila Prabhupada pats skalbėsi savo rūbus. And he approached Prabhupada and said, Prabhupada, I can just as well do this myself. Jis priėjo prie Prabhupados, sako, kad Prabhupada, aš galėčiau tai padaryti. And Prabhupada said, no. Prabhupada atsakė, ne. I can wash my own clothes,
Aš galiu savo rūbus išsiskalbti. In that way I can remain independent. Ir tokiu būdu aš galiu likti nepriklausomas. And another time he was even scrubbing the floor. Ir kitu atveju jis taip pat šveitė grindis. So this was in Radha Damodar temple. Tai buvo Radha Damodaro šventykloje. And again, Gurudas, he was looking at Prabhupada on the floor, washing the floor. Ir Gurudasas vėl jis matė Šrilą Prabhupadą šveičiantį grindis. And Prabhupada looked up to him and he said, be as independent as possible. Ir Prabhupada pakėlė žvilgsnį į jį ir atsakė, What does that mean? būk tiek nepriklausomas, kiek įmanoma. Not independent from Krishna, but independent from others serving you. Tai reiškia, kad ne tai reiškia, kad būti nepriklausomu nuo Krišnos, bet būti nepriklausomu nuo kitų, kurie tau tarnauja. And sometimes as sannyasis we get all these different things, worship and respect and presence. Sanyasiai gauna daugybę dalykų, jie gauna garbinimą, pagarbą, dovanų. And although it's our service to accept these things, but we should accept it on behalf of our Guru and Krishna. Ir nors mūsų tarnystė yra priimti šiuos dalykus, bet mes turėtume tai priimti savo Guru ir Krišnos vardu. Yeah. So I spent 5 years in Uttana. Taigi aš praleidau 5 metus Uttamą. Because if anyone wanted to see me, they would have to travel on a bus for 2 hours. Tai jeigu kas nors norėjo mane pamatyti, tai jie turėjo važiuoti autobusu 2 valandas. So I was able to wash my own clothes, I was able to cook for myself. Tai aš turėjau ten Utenoj ir pats savo gaminti, ir plautis rūbus. Yeah, and this is where I experienced how as a sannyasi you can be independent. Ir tokiu būdu aš patyriau, ką reiškia sanyasiui būti nepriklausomu. See, this is an example. You give 2 garlands, it's embarrassing for me. Tai kai gaunu 2 girliandas, tai man tai yra, praktiškai mane tai erzina. I don't deserve 2 garlands. Aš nenusipelniau 2 girliandų. That's how I feel. Taip aš jaučiuosi. So, but there again, this is how Prabhupada, he taught us to not be, to be independent, but at the same time, do your service as whatever the service is. Tai Prabhupada mus mokė būti nepriklausomais ir daryti savo tas tarnystės, kurios priklauso. And don't be too renounced, because otherwise your heart will harden instead of soften. Ir nereikia stengtis būti pernelyg atsižadėjusi, nes tokiu būdu širdis sukietės vietoj to, kad suminkštėtų. When I first took sannyas, suddenly everyone was bowing down to me, and I was so embarrassed. They're already, come to Mayapur, they're experiencing austerities. Why do they have to bow down to me? Ir kai aš tik tai priėmiau sanyasą, tai ir pradėjo visi staiga man lenktis, man buvo taip nepatogu, aš galvojau, kad šie atsidavusiai jie atvyksta į Majapūrą ir jie ir taip jau labai daug askezių prisiema, tai kodėl jie dar man lenkėsi? I decided not to take my danda when I walked around. Ir aš nusprendžiau nebeimti dandos vaikščiodamas. But that didn't work. Bet nesuveikė. I tried different things. Įvairius dalykus bandžiau. Going back streets, but there are no back streets in Mayapur. Eiti kokiomis nors nepagrindinėmis gatvėmis, bet nėra nepagrindinių gatvių Majapūre. So then I had to sit down and kind of resolve this within myself. And what came out was that they're not bowing to you, they're bowing to the ashram. Na ir aš turėjau visgi atsisėsti ir su tuo kažkaip susitvarkyti pats. Ir kai atsakymas, kuris man atėjo, tai kad lenkėsi ne man, o mano ašramui. Yeah, so we are learning all the time. We're learning all the time because we just don't get it right most of the time. Mes mokomės visą laiką, nes dažniausiai mes suprantame dalykus ne taip, kaip reikia. Prabhupada said that Krishna consciousness is the greatest fruit of all. Šrilai Prabhupadai yra sakęs, kad Krišnos sąmonė yra nuostabiausias vaisius iš visų. He says in the
Bengal, there's a proverb, fruits like chestnuts, pomegranates, nuts, and what different kind of exotic fruits, they take quite some time to fructify. Ir Prabhupadas sakė, kad Majapūrė yra pilna visų tikrų vaisių, tokių kaip įvairūs riešutai, granatai ir kiti egzotiniai vaisiai, kurie užtrunka, kol prisirpsta. Krishna consciousness is the greatest fruit of all, so be patient. O Krišno sąmonė yra nuostabiausias vaisius iš visų, todėl būkite kantrus. Then he once said that boiled vegetables is a starvation diet. Ir kartais pasakė, kad virtos daržovės yra bado dieta. And that's why he taught us how to cook with spices and with ghee. Ir todėl jis išmokė mus, kaip gaminti su prieskoniais ir ghee. So with my disciples, when I initiate them, I give them the Hare Krishna mantra and the ghee mantra. Taigi, kai aš inicijuoju savo mokinius, tai aš jiems duodu Hare Krishna mantrą ir ghee mantrą. Ghee, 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 ghee. Got you all. Pagavau. But yes, he went to a very extensive training of his servants to cook the way things should be cooked to offer to Krishna. Taigi, jis iš tikrųjų davė savo mokiniams labai išsamius mokymus, kaip gaminti Krishnai. And unfortunately, this oil thing started back in the early 80s, where there was a propaganda that ghee had saturated fats and it was unhealthy. Ir dėja, 90-ojo dešimtmečio pradžioje prasidėjo aliejaus kultas, kai buvo pradėtas skleisti žinia, kad ghee turi labai daug sočiųjų riebalų. Otherwise, in our temples, everything was cooked in ghee. Bet šiaip jau iki tol mūsų šventyklose viskas buvo ruošiama ant ghee. Then there was this change. Ir atsitiko toks pokytis. But in India, they're beginning to realize that this was false propaganda. And, cooking in ghee is very, very much part of the Vedic culture. And if you eat a puri made with oil and a puri cooked in ghee, there's no comparison. Bet žvelgiant į Indiją, aišku, kad gaminimas ant ghee visą laiką buvo vedinės kultūros dalis ir pavyzdžiui, jeigu jūs valgote puri paruoštą ant aliejaus ir puri paruoštą ant ghee, tai tiesiog neįmanoma jų palyginti. And then other things about getting the right balance. Ir toliau dar keltas dalykų apie pusiausvyrą. There was a devotee who would wait for Prabhupada to come from his morning walk in Vrindavan. He would be at the gate waiting for him to arrive. Buvo toks atsidavusis, kuris laukdavo Prabhupados Vrindavane grįžtančio iš rytinio pasivaikščiojimo, jisai laukdavo prie vartų. And this is what he would say every morning. Ir štai, ką jis pasakydavo kas rytą. All glories to Šrilai Prabhupada, the Jagat Guru. Visa šlovė Šrilai Prabhupadai, Jagat Guru. The savior of the world. Pasaulio išvaduotojai. The lovable spiritual master. Mylimam dvasiniam mokytojui, who we fall at his feet, kuriam mes puolame į kojas, with full obeisances. Su visišku paklusnumu. Ki jai. Ki jai. So this is what he would do every morning. Jis taip sakydavo kiekvieną rytą. And one morning Prabhupada looked at him and he said, Ir kartą Prabhupada pasižiūrėjo ir jis atsakė, don't you have anything to do? Ar tu neturi ką veikti? Do something practical. Gal tu ką nors praktiško geriau daryk. There was another devotee who had memorized the full Bhagavad Gita. Buvo kitas atsidavusis, kuris išmoko mintinai visą Bhagavad Gitą. So he was ushered into Šrilai Prabhupada's room by one of the servants. Taigi jis buvo pakviestas vieno iš tarnų pas Šrilą Prabhupadą į kambarį. This is your first disciple who's memorized the Bhagavad Gita. Ir pristatytas kaip pirmasis mokinys, kuris išmoko visą Bhagavad Gitą mintinai. And Prabhupada didn't even look at him.
Prabhupada net į jį nepasižiūrėjo. He just said, well, make sure he's engaged in some service while here in Vrindavan. Jis tik atsakė, na, tai įsitikinkite, kad jis užsiema kokią nors tarnystę, kol yra Vrindavane. So again, he wasn't impressed. Todėl vėl jisai nebuvo priblokštas. It's nothing wrong with learning verses, Nieko blogo nėra mokytis posmus, but not at the expense of thinking you're a better devotee than someone else. bet ne tokią kainą, kad galvotumėte, jog esate geresnis atsidavusysis už kitus, Or you don't have to wash the temple room floor. kad neprivalote plauti šventyklos grindų Or the toilets. ar tualetų. Srila Prabhupada was asked about Indians who make a show of ecstasy rolling on the floor. Šrilos Prabhupados paklausė apie vieną indusą, kuris atlikdavo šou, vaidindamas ekstazę, krisdamas ant žemės. So the devotees were asking, what do you do with them? Atsidavusiai paklausė, ką su juo daryti. So in India, it's very common that someone would do that in our temple. Indijoje yra įprasta, kad kažkas taip elgiasi šventykloje. So Prabhupada said, kick him. Prabhupada sako, tai jūs spirkite jam. If he is faking, Jeigu jisai taip apsimeta, then he will get up. tai tada jis atsistos. And if he's genuine, he won't even feel the kick. O jeigu jam iš tiesų ekstazė, tai jis to spyrio net nepajaus. He said, anyway, a genuine devotee would not make a show of devotion in front of others. Ir jis atsakė, jog tikras atsidavusis, jis nedarys šou prieš kitus. This is a funny story. There was a guest, this is in India, there was a guest that came to visit Prabhupada. Yra tokia juokinga istorija. Indijoje kartą pas Prabhupadą atvyko svečias. He was very influential. Jis buvo labai toks įtakingas žmogus. And Prabhupada told his servant, go and get some prasadam Ir for him. Prabhupada paliepė savo mokiniui eiti ir atnešti jam prasado. So the devotee went to the kitchen and the pujari was there and he said, look, I've just made the offering. You'll have to wait for some time. Ir jis nuėjo į virtuvę ir ten kaip tik buvo pudža, jis sako, klausyk, aš ką tik nunešiau aukoti, tai mes turėsime šiek tiek palaukti. So Prabhupada, he went up to Prabhupada and told him the situation. Jis grįžo pas Prabhupadą ir pasakė jam kokią situaciją. And Prabhupada said, no, go and get the prasadam. Ir Prabhupada sakė, ne, eik ir paimk prasado dabar. He wanted the prasadam immediately. Jis norėjo iš karto prasado. So the devotee went back down and the pujari was saying his Gayatri. Taigi atsidavusis jis vėl grįžo į virtuvę ir pudžeris tuo metu kartojo Gayatri. So he went personally on the altar to take the offering. Taigi jis asmeniškai užlipo ant altoriaus, kad nuimtų paaukojimą iš ten. And he brought the prasadam up to Prabhupada. Ir jis nunešė Prabhupadai prasadą. Now you can imagine the pujari Įsivaizduokite pudžerį, saying his Gayatri with one eye open, wondering what's going on. kuris kartoja Gayatri atmerkęs vieną akį ir žiūrėdamas, kas vyksta. Yeah, there was a big fight, big conflict. Tai buvo didelis konfliktas, kova. Yeah. But, we can question, so first of all, who was the pujari right? And was the servants right? And was Prabhupada right? Tai Who out of them all was right? Tai pirmiausiai, kuris iš jų visų trijų buvo teisus, ar pudžeris, ar atsidavusysis, ar Prabhupada? What's the answer? Koks atsakymas? Huh? Prabhupada? Prabhupada? All. Visi. Yes, all. This is one of the unique aspects of Krishna consciousness, Tai vienas iš unikalių Krišnos sąmonės aspektų. that you can all be right. Jūs visi galite būti teisūs. There would be no arguments. Ir nekils ginčas. You wouldn't fight with each other. Jūs nekovosite vieni su kitais. Yes, Prabhupada was right because he wanted to honor his guest. Prabhupada buvo teisus, nes jis norėjo pamaloninti savo svečią. The pujari was right because, he's the intimate servant of the Lord. Pudžeris buvo teisus, nes jis yra artimas viešpaties tarnas. And he has to follow certain
procedures. Ir jis turi sekti tam tikras taisyklės. And the servant was right because he was just obeying the order of his guru. Ir tarnas taip pat buvo teisus, nes jis tiesiog pakluso savo mokytojo nurodymui. There was another incident where two devotees were fighting, Jamuna and No, it was Madhavisa. Yeah. So they were fighting. Madhavisa, he was saying that there's only one difference between Krishna and Balaram, and that's the color. Ir dar buvo vienas toks konfliktas tarp Jamunos ir Madhavadvešos, tai jis sakė, kad yra vienintelis skirtumas tarp Krišnos ir Balaramos, tai yra spalva. And Yamuna was saying, no, there are other differences too. Ir Jamuna sakė, kad ne, yra ir kitų skirtumų. So they were arguing, and Tamal Krishna Maharaj came along. He was the servant at the time. And he said, why don't you bring it up to Prabhupada and see what he says? Ir jie kovojo tuo metu, kai praėjo pro juos Tamal Krishna Maharadžas ir jis pasiūlė iškelti tą klausimą Prabhupadai. So he brought them both up to Prabhupada's room, and he said, Madhavisa is saying there's only one difference between Krishna and Balaram, and that's the color. Tai jis juos abu nuvedė į Prabhupados kambarį ir pristatė, kad Madhavadvešas sako, jog vienintelis skirtumas tarp Krišnos ir Balaramos yra spalva. And Prabhupada said he's right. Prabhupadas sakė, taip, jis teisus. But Yamuna is saying that there are other differences, just like Radharani doesn't associate with Balaram, but only associates with Krishna. Bet Jamuna sako, kad yra ir kitų skirtumų, pavyzdžiui, kad Radharani ji nebendrauja su Balarama, bet tik tai išskirtinai su Krishna. And Prabhupada said she's right. Prabhupadas sako, taip, ji teisi. And Tamal said, but they both can't be right, Prabhupada. Ir Tamal sako, tai bet jiegi negali būti abu teisus. And Prabhupada said, and you're right too. Sako, nu tai tu taip pat teisus. So the next time you get into an argument, remember that story. Tai kitą kartą, kai su kuo nors ginčytės, prisiminkite šią istoriją. Anyway, there's only 5 minutes left. There's so many of these kind of stories, and how to get the balance, and how merciful Srila Prabhupada was to come to the West, tolerate so much, to give us the right direction. Nors liko tik 5 minutės, bet yra tiek daug istorijų apie Šrilą Prabhupadą, kaip jisai moko mus sukurti teisingą balansą ir kaip jisai atvyko į vakarus ir paaukojo tiek daug, kad mums atneštų šį žinias. Actually, I got to tell this story too, because Na, aš dar vieną istoriją turiu papasakoti. it's 2 stories actually. Iš tikrųjų, 2 istorijas. One morning, Srila Prabhupada entered the kitchen in Los Angeles. Vieną rytą Šrila Prabhupada įėjo į virtuvę Los Andžele. Harsharini and Yamuna were cooking, making samosas. Jamuna ir Harsharini. Harsharini gamino samosas. And Prabhupada looked at the samosas and he picked one up and started eating it. Ir Prabhupada pasižiūrėjo į samosas, paėmė vieną ir pradėjo ją valgyti. And Yamuna said, you cannot eat in the kitchen. Ir Jamuna sako, tu negali valgyti virtuvėje. But Srila Prabhupada ate another one. Tada Šrila Prabhupada dar vienas valgė. She asked him, how many you can eat? Ji paklausė, tai kiek tu gali suvalgyti? He said, more than you can make. Nes sako, daugiau nei tu gali pagaminti. She then replied, but you can't eat in the kitchen. Bet ji vėl atsakė, bet tu negali valgyti virtuvėje. And Prabhupada asked, who gave such an order? Prabhupada paklausė, o kas davė tokį nurodymą? Well, you did. Va, tu davėjai. You told us not to eat or taste anything within the kitchen because it's going to be offered to Krishna. Tu sakei mums nevalgyti nieko virtuvėje, nes tai bus paaukota Krišnai. Then he said, well, then I can break the rules. Tada jis atsakė, na tai aš ir galiu tada laužyti taisyklės. Took another samosa and walked off. Dar pasiėmė vieną samosą ir išėjo. Yeah. So there's all these kind of things. There was another, they were traveling. Prabhupada was traveling on a train, but they didn't take enough prasadam. Prabhupada was very meticulous in how he traveled, that he always wanted, prasadam, nice prasadam for not only him, but his servants.
Tai vieną kartą dar yra istorija, kaip Šrilai Prabhupada keliavo traukiniu su mokiniais ir jie nebuvo pasiėmę pakankamai prasado. Prabhupada visą laiką buvo labai atidus tam, kad kelionėse jis norėdavo valgyti ypatingą prasadą su savo mokiniais. But in this particular journey, they hadn't brought enough prasadam. Bet toj kelionėje jie kažkaip tai nepasiėmė pakankamai So the prasado. train stopped at one station, Taigi traukinys sustojo vienoje stotyje and Prabhupada saw a samosa wala. ir tada Prabhupada pamatė samoso You know, Prabhupada liked prekyvietę. kachoris and samosas. Prabhupadai tikrai patiko kačioriai ir samosos. So he said to one of the devotees, go outside and ask the samosa wala if his samosas are kosher, you know, they're Tai what's inside. jo, tai jisai liepė vienam iš savo mokinių išeiti ir paklausti samosų pardavėjo, kas yra jo samosų įdaras, ar jis, kaip mums tinkamas. So he went out and he asked the man, what do you have in your samosas? Taigi jis išėjo ir paklausė to vyro, ką jūs turite savo So there was samosų no viduje. garlic, no onions, Ar nėra ten svogūnų, česnakų. and you know, they seemed to be okay. So Jos pasirodė tinkamos. Prabhupada told him that if they're okay, then you buy some. Tai Prabhupada sako, jeigu joms viskas gerai, ten tai nupirk keletą. So he brought them back to the carriage where Prabhupada was. Taigi jos sugrįžo, atnešė jų į vagoną, kur sėdėjo Prabhupada. He put up some pictures Jis pasidėjo keletą paveikslėlių, and offered the samosas. pasiūlė samosas. So as he's offering down there on the floor, Prabhupada said, what are you doing down there? I'm up here. Taigi, kai kol Prabhupada aukojo jas, tai jie buvo ant žemės ir paklausė, tai kodėl jos yra ant žemės, nes aš esu čia viršuje. Hey, that was funny too. He said, what are you doing down there? I'm up here. Ką tu darai ten apačioje, aš čia viršui? I thought that was really funny. In other words, you know, what do you do when you're offering? Who are you offering it to? Kitaip sakant, tai ką tu darai, kai aukoji kažką, kam tu aukoji? You're cooking every day. Who do you do your offering to? Tai va, jūs gaminate kiekvieną dieną, kam jūs aukojate? No, who do you offer? Kam aukoji? A quién lo ofrece? And your guru? Huh? Prabhupada and your guru. So you're offering to first your guru, who offers it to Prabhupada, who offers it to Krishna. This is the procedure. Taigi, pirmiausia, jūs aukojate savo guru, tada Prabhupadai. Tai tokia yra tvarka. You know, Prabhupada's completely transparent. Prabhupada yra visiškai peršviečiamas. Everything he does is transparent. Viskas, ką jis daro, yra He's peršviečiamas. thinking of Krishna all the time. Jis visą laiką viską daro pagal The Krišną. same principle, because devotees would ask the servants, when you cook for Prabhupada, do you offer it? Ir jis taip pat tokiu principu klausė savo mokinių, tai jūs, kai gaminate Prabhupadai, ar jūs aukojate? So no, I just cook it and bring it to him. Sako, ne, aš tiesiog pagaminu ir atnešu jam. But devotees couldn't figure it out. Ir atsidavusiai negalėjo suprasti. You don't offer it? Tu nepaaukoji to? So you're thinking you're offering, you cannot offer anything to Krishna. Nieko negali paaukoti Krišnai. As Krishna says, if one thinks they are my devotee, they're not my devotee. But if you say, I'm a devotee of your devotee, and they are my devotees. Tai Krišna sako, tie, kurie galvoja, kad jie yra mano atsidavusiai, jie iš tikrųjų tokie nėra. Tik tai tie yra atsidavusiai, kurie galvoja, kad jie yra mano atsidavusiojo atsidavusiai. So there you go. It's getting the right balance, and often we don't have it. Tai va, taip, tai reiškia turėti tam teisingą pusiausvyrą, kurios mes dažnai neturime. The science of Krishna consciousness is so scientific. Tai Krišnos sąmonės mokslas yra toks moksliškas. Yeah. Don't think it's anything less than a science. Negalvokite, kad tai yra kažkas mažiau nei mokslas.
And your professor this morning, Dhirašanta Das Gosvamis, is now finishing the class. Ir jūsų profesorius šio ryto, Dhirašanta Das Gosvamis, baigė paskaitą. Šrilai Prabhupada ki. Going to tie. Dhirašanta Das Gosvamis Maharaj ki. The spiritual master we cannot offer organ. We offer to Krishna and then to the kurio kalbėjo? Pirma. Hare Krishna, dabar bus pusryčių laikas, tai visų prašom